Devi padarysim desertą ir salotą tų pačių. Gerai? Gerai. Naudosim to likusių obolių. Gerai. Ir paimsim dar šitą obuliuką ir padarysim mūsų desertą. Į tavo... Man reikia, kad tu dabar papjaustytų šitą obolių kaip žiedų. Gerai. Gerai? Su visais viduriukais? Su visai viduriukų. Gerai. Geriau natūraliai. Aš per tą laiką... Plonai storai? Va taip. Va taip kaip dabar. Dabar. Aš darau salotą, turim pasistengti nemaišyti to skonį. Dabar įdėsim į salotą, įdėsim raudoną svogūną. Ok. Ir ją padarysim su pelėsiniu sūriu. Tau patinka gorgonzola? Labai. Tau patinka sūriai? Aš super. Pelėsinį. Aš labai bijau, žinok, pjaut šitą. Aš tau padėsiu. Gerai. Aš bijau, nes taip pat turėsiu koncertą nusireišiu. Šiaip mum užtenka tiek. Tai tu neturi pergyventi. Arba kažkaip čia. Bet aš visą laiką, nerizikuodama savo gyvybę, darau, kad jinai stovėtų ir tada darau va taip. Gudrėtų šia. Niekada nepergyvenk, jeigu biški pagadinai tą tobulumą. Bet jeigu tu turi pirštų iki galo, yra sveikiau, žinai, bet užtenka šiaip, nereikia daugiau. Gerai. Dabar, mes į salotą įdėsim svogūną, šitas mes atkėpinsim. Kartu su medaus, cinemuna, padarysim, kad tau patiktų. Visiškai pagal tavo skonį, gerai? Gerai, ačiū tau. Dabar, ant kietuvė šalta įdėsim medaus ir papildysim su šiek tiek sviestuko. Okay? Aš paimsiu šiek tiek sviestuko ir man labai patinka, kai tu atkėpini vos tą obuliai su ankeptuvė, jinai gauna ypatingą skonį. Dėsim vos sviesto ir jungsim temperatūrą. Dabar reikės vieną mentelę, aš tau laisiu vadovauti. Per tą laiką aš pjausiu toliau tą mūsų raudoną svogūną. Ir pradėsim maišyti skonį dėl mūsų salotą. Ok? Taip. Dabar. Va, maišyk biškį tą sviestuką. Super. Jinai gauna jau temperatūrą, matai? Dabar pasiemam cinemuną. Pasimsiu su šaukštuką. Ir pasiruošim, ne? Taip. Čia turim cinemuną. Dabar turim man įdėti obolių. Gerai. Gerai? Gerai. Įdėdavom obolių, aš per tą laiką įdėsiu į indą mūsų svogūno ir mūsų likusi obolių, kur naudojam prieš tai. Kai paimsiu iš tave, tik tai, kad jo papjaustysiu per pusę, kad būtų paprasčiau. O buvo labai sunku studijuoti, Davy? Kaip ir visur, aš manau, nebuvo lengva, nebuvo sunku. Bet iš tikrųjų, tai muzikos akademijai, kaip ir Stasio Šimkaus konservatorijoje, man... Aš atsiminsiu kaip patį nuostabiausią savo gyvenimo laiką. Labai įdomu išdėsti, tai, žinai, visi muzikantai, visi supranta, kada tu ten, jeigu netėjai, jeigu negalėjai ateit, ar... Nu, fantastika, man labai patiko. Dabar mūsų obuoliai karamelizuojasi. Taip. Ane? Ir gauna skonį. Dabar turim jam duoti iš ko valgyti. Tai dedam cinemuną. Taip. Gerai? Gerai. Cinemuna visą laiką labai tinka kartu su obuoliai, ne? O, tai jo. Ok, dabar mes dėliuosim šiek tiek razinų. Galima, to patinka? Žinoma. Kvepia kalėdom. Ir kol kas ištraukiam ugnį, leidžiam šiek tiek palisėti, per tą laiką pabaigsim salotą. Gerai. Ok, į salotą įdedam to tavo obuolių likusį, mes nieko neišmetam. Taip. Ok, ir galėsim jau tuoj... džiaugtis. Viso šitos oboliuko yra iš Europos Sąjungų, bet man kaip Italija yra labai džiaugu pasakyti, kad ir iš mūsų, iš Lietuvos išeina ir važiuoja per visą Europą tą kokybę. Taip. Ne tik iš Lankė, kartais yra legenda Lietuvoj, kad Lankė užima visą teritoriją, bet ne. Tik tai, kad mes lietuviai patys daug valgom obolių ir kiekviena, jeigu turi vieną obolių namuose, tai ir valgi visą sezoną, žinai, kaip pas mane. Aš su žmona, tai turim namelę ir turim vieną obolis. Taip, obolis. Žinok, tiek duoda obolių, kad mes galima savo ir dar maitinti tris kaimynių aplinkui, vienas. Tai yra nuostabus dalykas. Dabar, į šitą patiekalo dėliuosim ir gorgonzolą. Čia įpilsim ekstra virgino aliejų. Taip. Ok. Drusko. Pipiro. Taip. Pipiro. Biškį pipiro. Davidą nelabai
Drusko, Deivi. Drusko. Čia salota vis tiek. Taip, taip. Nu, kažkaip salota, turim reikia, ant salotą dietą, žinai. Nu. Tada paimam, pamaišom viskas, ne? Gražiai pamaišom, pamaišom gražiai. Pamaišom gražiai, žinai, ko trūksta? Ko? Dalyka, kur labai, labai, labai Drusko. Tinka per šitos, žiūrėk, obolių, gorgonzola. O. Ir riešutų. Šitos trys ingredientų visą laiko eina kartu. Graikiški riešutai. Graikiški riešutai kartu su gorgonzola. Mhm. Tarp kitko, kai buvau Kretoj, žmogus, pas kurį mes ten lankėme, ne Kretoj, atsiprašau, Prancūzijoje, žmogus turėjo didžiulį sodą ir aš sakau, o, graikiški riešutai, Greek nuts, aš jam angliškai. Žiūriu, niekaip nesupranta, kodėl greikiškai? Taigi pas mane auga. Čia mūsų yra, Ir niekaip mes nesugebėjom rasti bendros kalbos, kodėl jie vadinasi greikiškai. Žinai, šiaip per man kaip italas, nu niekas nesusiję šitas daiktas su Grekija, dėl to, kad čia mes vadinam noče. Uh-huh. Ir ne priko, Grekija niekad negirdėta, buvo pirmą kartą Lietuvoje. Dabar, šiek tiek gabaliukai dėsim į vidų. Ok, papjaustytų gorgonzolą ir pamaišom. O kito galėsim naudoti kaip papušimą. Jis yra labai minkšta, mes paimam tą saldį vadinasi, ne? Gali su šakutė važiuoti. Gerai, šitą pasirodėm kaip papušimą. Ir dabar trūksta žaluma. Pasiemam mišinys žvarų lapų, ne? Čia nereikia bioti. Jai labai mėgstasi. Ir dar naudosim dalyką, kur yra neįprasta. Ta raudona salota, kur ne biški rūksti. Bet jeigu nepersistengiai su doze, radikio mes vadinam Italiją. Radikio? Jo, o į salatą osą. Čia neridikas įdomu kažkas? Ne. O, Jėzus. Meišom. Gerai, apipilsim dar šiek tiek aliejų ir turėsim paruoštą mūsų patiekalų, gerai? Gerai. Dabar dar bus vos aliejų. Ok. Kitaip salota neatrodo kaip salota. Paimsiu lėkštę ir galėsim dėlioti. Dabar įsideda man lėkštę ir turėsim paruoštas mūsų ketvirtas patiekalų. Gerai. Matai, kad šiaip iš esmės galima naudoti to obolių įvairiam būdai. Ir gauti visą laiką kokybiškas maistuką. Irgi jeigu biški gazdinančiai tau padarau srubyti. Bet šitą salotą turėtų tikrai tau patikti. Aš manau. Yra įprastesnė skonį, jeigu mes esam pripratę. Ir labai, labai viskos daug, labai daug skonį turi. Dabar ant viršaus galima dar įsidėti šiek tiek grožo. Tai reiškia, įsipjaustysim gražiai, ok? Vieną kampuką šitas nuostabus suri, ok? Ir įsidedam jį ant viršaus, kadangi jis yra, kai yra tokia ypatinga suri, kaip gorgonzola ant kažkokio patiekalo, reikia jam visą laiką duoti pasidemonstruoti. Jis yra kaip moterį, nu moterį nėra, moterį pasikelė nebūna. Moterį, jeigu yra gražu, privalo. Rodytis. Tai mes to turim suprasti ir tik tai padėti to daryti. Tai gorgonzola yra moterį, tu matėjau, kartu su obolių. Bet obolių, jinai, kadangi apiemė visą tą skonį, padeda gorgonzola pasigrožyti. Gerai? Tai va, turim patiekalo, dabar galėsim paruošti galutinai tą mūsų desertą. Dabar, jeigu nori, galėsi paragauti, per tą laiką aš įdėsiu ant lėkštę desertą. Gerai. Nagi paragausim, čia kažkas turėtų būti. Dabar pasiemam mūsų... Stanu. Kartu su obuliu įdedam, ant bazę įdėsim obuliai, kur yra kepinto jau su cinemona ir razino. Tada pjausim datuliukų, kad duotų skonį. Nu, jį tikrai labai skanu. Gerai, tada įdėsim dar vieną obolių ant viršaus. Nu, šiandieną toks sveikuoliškas grįšiu namo. Jo. Toks tai... sveikas visą. Pastebėsi namo mano šeimą, kad aš toks? Ne, broliau. Mano niekad nepastebė. Tai bet vis tiek, tikėjimas šiek tiek yra.
mes neprarasim. Dabar žiūrėk, pienų kovos vos. Oho. Ir reikia taikyti. Ok? Dėl to, kad nereikia persistent. Bet ta pienuko labai pabaigė tą mūsų skonį. Kaip čia tinka gorgonzola, kažkas fantastiškas. Ir dar daktuliuką ant viršaus. Super. Atidaryta. Šita yra labai paprasta, bet labai skanu. Tau reikės peilį. Duosim tau peilį čia. Ačiū. Šakutį duosim žvary. Prašau. Dėkui. Ir paragausim savo paskutinę mūsų patiekalą, gerai? Ir galim paragauti. Paragauti. Būtinai pasimk ir datuliuką kartu, gerai? Gerai. Datuliuko kepti nereikėjo, taip? Ne. Skanu. Skanu. Žiaurė cinemūnė, cinemūnynė. Skanu. Aišku, mes padarėm tokią porciją labai tokią mandagų. Mes išėjom, žinai, papavakarenauti mandagiai, tai dėl to pasidarom tokią mandagų porciją. Namuose įsidėtum bliūdą. Pieno, daug obolių, daug datuliukų ir varai. Ne, ne, bet jeigu restorane sumokėtum 30 eurų, tai tada viskas būtų normaliai. Reikia tokio, supranti, taip, taip, nu, negalima, nu, 30 eurų bliūdą niekas neduoda, nu, sutiksiu to. Sutinku visiškai. Dabar, ačiū jums visiems, kad pabūt su mumis. Man šiandien buvo didžiulė dona, dėl to, kad pagalau aš turėjau mano asociacijos pirmininkas atstovas. Mes esam Lietuvoje, esam maži ir mes to didžiuojamės. Kaip tu sakai, kokia asociacija buvo? Trumpų asociacijos. Trumpų asociacijos. Trumpų. Dėl to, kad visą laiką, žinai, žmogus, ir Italija aš buvau mažas, bet Lietuvoje jaučiuosi iš vis ništukas. Tai aš dabar pagalau džiaugiuosiu, kad aš jaučiuosi normaliai. Taip. Mes vienodai. Taip, mes. Ir man didžiulė garis. Žinok, aš tave nuraminsiu, aš esu toks grinakraujis lietuvių palikuonis, va tas senovinis toksai, žinai, kur ant arklio jodavo šarvoti. Jie mažiukai būdavo. Jeigu ką, aš irgi galiu būti tikras grinakraujis lietuvis, taip? Nu, arba palikonis nežinau, dėl to, kad aš su Demarkevičius bandžiau ten pasidarvinyti, kaip dar Demarkevičius bandėsi gal. Tai linkiu jums naudoti obolių visam kame. Neturėti požiūrį blokuotą apie obolių, bet džiaugtis jo išskirtinumą ir jo galimybę naudoti visam kame, visokiam patekalu. Prisiminkite, kad Europos Sąjungoje yra laimė gyventi, kad mes turim džiaugsmą turėti kokybiškų obolių ir tarp kitko. Mes lietuviai tikrai turim tiek obolių, kad galėtum dar paskolinti ir italams. Dragi. Ačiū labai, iki kitoj kartą. Iki, ačiū tau. Europos Sąjungoje užauginti vaisiai ir daržovės kiekvieną dieną, kiekvienam.